Dabar išgirsite pasakojimą apie Alytų. Geriausią miestą Lietuvoje, o gal net ir visame pasaulyje. Bent jau taip mano šio miesto gyventojai. Nuoširdūs, vaišingi, linksmi, draugiški žmonės, kurie ir padės man papasakoti šią istoriją. Graži gamta, tyras oras ir daugybė ežerų. Visa tai Alytus. Tai didžiausias pietų Lietuvos miestas. Tiesa, Lietuva. Mes esame čia, jeigu ką. Greta Kaliningrado sritis, Lenkija, Baltarusija, Latvija. Viskas greta. Esame 3 didelių rinkų sankirtoje. Miestą garsina mašinų ir įrenginių gamyba, siuvimo pramonė, maisto ir gėrimų gamyba, medienos apdorojimas bei baldų gamyba. Mes darom kokybiškus dalykus, nes darom juos su meile. Įrengimus – šaldytuvai, cisternus, valymo įrengimai, Europoje įvertinta putojantį vyną, maisto produktus, namų apyvokus, gaminius, statom namus, tiesiam kelius. Todėl sulaukiam nemažai užsienio investicijų. Na, suprantama, kuo daugiau, tuo geriau. Tačiau didžiausi šiuo metu yra. Na, o štai ir keletas vardų, kurie Alytuje rado savo namus, kuriuos tikriausiai teko girdėti. Jūs klausėte, kodėl šios įmonės pasirinko Alytų? Na, štai kelios svarbiausias priežastys. Alytuje gamybą galima pradėti greičiausiai. Greitas formalumų tvarkymas, tiesioginis kontaktavimas su valdžios institucijomis, kokybiškas paslaugas siūlo Alytuje veikiančios statybos kompanijos. Čia verslas stabilus. Darbuotojai Alytuje lojalūs ir kruopštūs, labai maža darbuotojų kaita. Alytuje veikiančios mokymų bazės leidžia greitai ir kokybiškai parengti reikiamus darbuotojus. Mieste patrauklios gyvenimo ir poilsio sąlygos. Alytus pagal universitetinį arba kolegijos išsilavinimą turinčių asmenų skaičių 1000 gyventojų nusileidžia tik sostiniai Vilniui. Tai kvalifikuoti užsienio kalbas mokantys žmonės. Kitaip tariant, miestas pasiruošęs priimti investuotojus. Štai bendros kainos. Na, kažkur Alytaus mieste. Bet Alytuje dar yra pramonės zonos, pramonės parkas, objektai, apie kuriuos būtina žinoti. Tokių Alytuje 4. Šios zonos nuolat atnaujinamos ir modernizuojamos. Nuo 22 iki 80 hektarų, kuriuose jau įsikūrė daugiau kaip 120 įmonių ir vis dar yra laisvų plotų. Alytuje investuotojų jau laukia ir pramonės parkas. Tai 50 hektarų plotą užimanti teritorija, visas inžinerinių tinklų ir prie zonos vedančių, bei joje esančių kelių iki individualių sklypų kompleksas. Žemės paskirtis – pramoninė komercinė, o sklypų dydis gali būti keičiamas į individualius pageidavimus. Įmonės įsipareigojusios investuoti ne mažiau 2,5 milijono litų į 1 hektarą ir sukursiančios naujas darbo vietas iki 2 mokestinių laikotarpių atleidžiamos nuo žemės mokesčio ar žemės nuomos mokesčio. Kitus 3 mokestinius laikotarpius nuo tada, kai ši investicijų suma pasiekta, įmonės atleidžiamos nuo žemės ar žemės nuomos mokesčių bei naujai sukurto nekilnojamojo turto mokesčio. Dar 5 mokestinius laikotarpius minėtų mokesčių tarifai mažinami 50%. Be to smulkaus ir vidutinio verslo įmonės gali gauti savivaldybės paramą iš smulkaus ir vidutinio verslo rėmimo fondo. Daugiau apie sąlygas verslui galite sužinoti šiuo adresu. O mes jau norime papasakoti, kaip mes gyvename ir ką veikiame, kai nedirbame. Juk jeigu Alytus nebūtų puiki vieta gyventi, argi ji galėtų būti puiki vieta dirbti? Šitai parke kaštonai užaugo, dažnios šakos kaip žvaigždė žemai. Nebėra ir užpylimo lauko, tik namai, dideliausi namai. O tenai ar atsimeni mieste, mudu kamuolį vaikėm kartu, ten pušyno smėlyne mes dviese, prarimojome šitiek naktų. Ir planavome
ženklą. Gaus, vaikštinėjau ūmus prie dailidės ir nostalgiją tyliai sirgau. Išsiveržęs iš Nemuno kilpos, toks bekraštis, kad vos užmatau. Tu vis tiek mano sieloje tilpsi, mielas geras svaigus Alytau. Nes pasaulyje nėra tokio karto, kur saimtų ir perskirtų mus. Aš kasnakt garsiai sukalbu maldą už tave ir už mūsų namus. Tai viskas, ką norėjome papasakoti. Tai buvome mes, Alytaus, geriausio miesto pasaulyje gyventojai. Vieną dieną jūs atvažiuosit pas mus ir tuo įsitikinsit. Todėl neatsisveikiname, sakome iki.